Oi, labai gerai, kad laimėjom, nes po tų pertraukų, po tų euforijų, tai visą laiką yra sunku, sunku sugrįžti realiai, nu, tai paėmus žaidėm tikrai, nu, nepasakysiu, kad gerai. Žaidėm, mes vis tiek dabar, kai pasižiūri, kaip bebūtų, mes gynyboje taip tikrai kažkaip būdavo, turėdavom labai keistą, susitvarkydavom ir didelėjau šiandien, nu, pažiūrėkit, pradžia, nu, viens ant vieno padėjo, nu, nieko. Tai bet, sakau, nėra ką čia, kaip sakant, verkt, pergalė yra pergalė. Manau, tas žaidimas gal ir gerai, kad jis toks gal ne pats geriausias dabar, gal mes vis tiek turėtume eit biškį į priekį. O taip, tai, tai ko pasigestų, žinau, tai būdų mūsų centrai. Paėmė šiandien, man atrodo, 4 ar 5 kamuolius, kaip Edvinas 1-7 paėmė. Tai va, tie dalykai mane labai glumina, nes mes labai pralaimėm tuos dalykus tokius. Gal kartais ir tų kamuolių mes nepralaimėm, aš neatvažiavau, bet nu, čia tik tai Jeffo ir kitų. Žiūrėkit, reboundai, 8-39. Po mūsų krepšių 17, įsivaizduojat. Tai čia baisų skaičiai. Nežinau, žiūrėsim. Na, dėl Šulskio gal aišku, kad... Aš manau, jis rytoj važiuoja žiūrėti, aš manau, kitas. Jis taip su mumis sportuoja, bet mes, žinot, yra tų labai daug pavyzdžių, kai žmogus anksčiau ateina ir paskui iškris iki galo sezono. Tai, manau, mes čia išlaukėm, kaip ir daktarai sakė, 5-6 savaitės. Tai jau tikrai maksimumas jau dabar atėjo tos 5 savaitės, manau. Jis taip sportuoja, tik kontaktų nėra, jis ten gerai jaučiasi, bet, žinot, neįlysi į vidurį ten pažiūrėti. Rungtynės nusilaužėt antroji pusėje, ką pavyko vis tik pagerinti per 3/4 kėlinius? Aš manau, kad mes 3 kėlinuką truputį gynybui pasigerinom. Aišku, tas priklausė ir nuo jų nepataikymų. Mes užtaikėm tuos 3 taškus, jie nepataikė laisvi, bet vis tiek per abudu kėlinius, kai mes žaidėm, praleisdavom ten 1-2 kėlinuką, 23-24, mes, man atrodo, 3 kėlinuką buvo ten 16 taškų, nu kažkas tokio. Tai manau, tas neblogas rezultatas tame buvo, tai sakau, čia nebuvo mūsų kažkokia superinė gynyba, bet paprasčiausia daugiau gal jie tų klaidų darė, nepataikė iš toli, tai taip pat tokia persilaužė. Galima laikyti pozityvų, kad komanda laimi net ir su tokiu prastu Glynu Watsono pataikymu? Tai mes apie tai išnekam, kad nu, tikrai nu, mes, nenoriu čia plėstis, bet nu, mes kiek turim tų dalykų ir puolime kiek turim, kurių mes atrodo darom, išeinam šiandien, aš jiem video rodau, parodžiau, bet idealiai buvo 2 padaryti deriniai, tai buvo iš viršaus įdėta didelio mūsų, vienas nusimėtė į kampą, nu, mes skubam labai. Kaip sakant, yra deriniai, kur reikia neskubėtų proto daryti. Tai, nu, bet aš galvoju, kad vis tiek, nu, turim mes vis tiek pralaužtos ledus ir tą žaidimas puolime vis tiek jis priklauso nuo pataikymo, viską šiandien. Nu, aš negalvoju, kad, pavyzdžiui, Watsonas, jis ten gale sumėtė tuos savo metimus, bet jis labai daug prametė. Jis šiandien daug prametė, jis kiek čia 13-3. Nu, jis tikrai gali pataikyti, tas žmogus. Tai aš galvoju, kad mes turim kažkokio. Aš manau, mūsų rezervas yra Šulskis. Nes mes varginam Jeffą ir žmogus žaidžia po 37-6 minutės ir nu, vis tiek tie sprendimai paskui išeina to 34, nu, sveidimu, tai mums labai padėtų, nes rotacija dabar tokia, kaip sakant, nu, sunki. Mes, pažiūrėt, Kreišmontą leidžiam 4. Sunku. Pabaigai toks linksmesnis čia krepšinio pasaulyje, tų iš krepšinio pasaulio žmonių einančių politiką vis daugėja, žinau, bent porą miestų, kur ir jums visai neblogai turbūt sektųsi, nesvarstat patraukti kaip to keliu. Ne, aš sakau, kažkaip visi savo darbą kažkiek daugiau, gal tai kaip žinot, kai ateina 70 metų, gal gali pagalvoti, bet aš galvoju, aš pasižiūriu kartais, kas vyksta toj politikoje, tai aš ten neiškeščiau, susimuštų. Taip, kad gal su jais kiek metų, gal paprotėsiu biškį, gal jas bandyt kada. Pirmiausia, noriu pasveikinti Jonavos komandą, trenerį Virgį su pergale. Šiaip, daugmaž rungtynės buvo apylygės, kažkur tai paleidom iniciatyvą, kažkurio momentu lyg tai galėjom grįžti rungtynės, bet padarėm 7 klaidom daugiau,
negu jie, iškuo atkovojom daugiau kamuolių ir pagrindas, kad nesusimetam nuo savo metimo. Kaip pavyzdys, jie, mes klaidą padarom gynybą, laisvą tritaškį metimės, berods kokių 2-3 metimų, galia nesumetėm tritaškų, aišku, ir labai skausmingai tie metimai. Mūsų iš pokrepšio tokia jau pusiaulaisi, bet kur skaitau, kad mes turėtumėm susimės, manau, ten paskaičiau gal kokius 5-6 metimus, tokius labai gerus jau prametėm ir plus baudas prametėm. Tas ir skirtumas susidarė, šiaip tai vyram neturiu pretenzijų dėl kovos. Pasakiau po rungtynių, kad krepšinis toks žaidimas, kad reikia įmesti krepšį, neįmesi, nelaimėsi. Tie metimai iš pokrepšio galbūt kažkiek sėtųsi su labai ilga pertrauka per rungtynę oficialiu? Nu, tai aišku, išmuša ten tos trys savaitės be rungtynių, aišku, išmuša, kiekvieną komandą iš vėžių išmuša. Bet, nu, čia toks pasiteisinimas savo, nes aš nežinau, nu, pakelt naktį turbūt įmes, bet čia yra kažkur šalia priešininkas, kažkiek tai maišo, jisai, nu, nesusimetėm šiandien. Du pirmi keliniai atrodė tikrai gana neblogi, po pertraukos įvyko tas varžovų spurtas. Kas dar jį nulėmė be to, kad prametėt metimus iš pokrepšio? Nu, šiek tiek pametėm iniciatyvą, nes turim naują žaidėją ir atrodo, ten turėjau kelias treniruotės, aišku, mažai, nu, kelias treniruotės ir matos, kaip nu, nesportavę šį sezoną, tai neįėjo į žaidimą niekaip, bandžiau įtraukti ir vieną, ir antrą momentą, ir įėjimą, ir niekaip neėjo jam žaidimas. O kaip ir tas kelias treniruotės Gilonas atrodė? Nu, jis gan normaliai atrodė, nieko negali pasakyti, noras yra, jisai dirba, bet čia nu, tokia pati situacija kaip su Kaningamu, visi jį žiūrėjo ir nesuprato, kas čia dar žaidėjas, bet taigi sakiau, reikia mėnesio laiko, nes yra natūralu, jeigu žaidėjas nesportavęs 2 metus ar šį sezoną nežaidęs rungtynių, nu, čia stebuklas būtų, kad ateitų ir iš karto padarytų rezultatą apčiuopiamą, tai norisi, kad bent jau įeitų į tą žaidimą, vis tiek reikėjo kažkokiais momentais išleisti, nes su vienu pirmu numeriu nebūtumėm atsilaikę, niekaip, o nu, nesigavo šiandien, jam ištrūksta savitarpio supratimo, komanda nelabai žino, nu, ką jis nori žaisti, jis matosi, galvoja, ką reikia žaisti, tas visas susideda, bet šiaip, manau, nuo 2-3 savaičių reikia ir žaidėjas, taip norėtųsi, kad būtų.